Sveiki, tai esame festivalyje Šiauliai gyvai ir su mumis grupė Metrofazė. Ne? Kaip manote, ar reikia Vilniuje metro? Metro nežinau, bet Metrofazės būtinai. Esat jauna grupė, bet jau pasižymėję ir įrašę savų dainų, ar ne? Tai ką įvairūs konkursai arba tokie įvertinimai reiškia jaunai grupė kaip jūs? Absoliučiai labai daug. Tai buvo pirmas koncertas mūsų per gerą pusmetį. Feilų buvo, bet pati patirtis tai pasakė. Žmonės, atmosfera, vaizdas, to buvo. Šiaip labai jaudinus prieš koncertą, bet dabar tai toks absoliutus kaifas man yra, nežinau. Tai mano nuomonė, apskritai tokie konkursai leidžia mums tobulėti kaip grupė ne tik dėl dainų, dėl scenografijos, kaip bendrauti su publika, kaip gražiai pasirodyti, kaip gražiai kalbėti. Ir tuo pačiu po kažkiek laiko tiesiog dingsta stresas ir aš manau, kad galim pasiekti tobulą grojimą ir gerą atmosferą. Tai galiu tik visiškai pritarti jau tam, kas buvo pasakyta. Mums ypač šitas festivalis, konkursas buvo reikalingas tam, jog, taip sakant, pagaliau išlystume iš to savo kiauto ir pasirodytume prieš gyvus žmones. Ką palinkėtumėt festivalio rengėjams ir kitoms grupėms, kurios pasirodė ir galbūt pasirodys? Ką galėtumėm palinkėti? Pasekti mūsų Instagrame, Metrofazė. Dėkui. Gerai, jeigu rimtai, tai turbūt palinkėčiau nesijaudinti tiek daug, kiek mes jaudinomės, nes aš tikrai pati kaip būgnininkė pamelčiau kelis kartus lazdelės ir aš manau, tai girdėjosi mano nuomonę, bet kai paklausiu kitų, jie to nei nepastebėjo, nei girdėjo, dėl to nes stresas daro tokį poveikį, kad tu labai bijai, kad visi žiūri į tave, nors niekas į tave nežiūri. Tai svarbu nepasimesti, svarbu tikėti savimi, tiesiog pajausti tą tokią atmosferą patys grojant ir aš manau, viskas bus gerai. Ir dėkui organizatoriam. Siūlyčiau tikrai nesijaudinti ir nebijoti, kiek galvoji, kad reikės bijoti, nes tiesiog užlipi ant tos scenos ir pradedi groti ir tiesiog dingsta tie neramumai. O organizatoriam tai linkiu, kad nenustotų organizuoti šio festivalio. Tai trumpai sakant, nesijaudinkit ir mėgaukitės muziką. Ačiū.